Penktadienio, gegužės 8 dienos, Jurbarko žiniose matysite. Vyriausybė Jurbarko rajono savivaldybė skyrė daugiau nei pustrečio milijono eurų objektų statybos ir modernizavimo projektams įgyvendinti. Miestą prižiūrinčios bendrovės direktorius planuoja pertvarkas ir darbuose, ir įmonės valdyme. Kita savaitė darželiai tikisi sulaukti didesnio vaikų sugrįžtančių į darželius skaičiaus. Finansų ministerija, vykdydama ekonomikos skatinimo ir koronaviruso plitimo sukeltų pasekmių mažinimo priemonių planą, pateikė vyriausybės nutarimo projektą, kuriuo Jurbarke vykdomiems objektų statybos ir modernizavimo projektams įgyvendinti skiriamos papildomos lėšos. Gegužės 6 dieną šiam priemonių planui pritarė ir Lietuvos Respublikos vyriausybė. Papildomos lėšos yra skiriamos Jurbarke įgyvendinamiems objektų statybos ir modernizavimo projektams. 1 milijonas 600 tūkstančių eurų skiriama Jurbarko kultūros centro pastato kapitaliniam remontui ir inžinierinių tinklų statybai, 636 tūkstančiai eurų Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos pastato atnaujinimui bei 379 tūkstančiai eurų Jurbarko naujamiščio progimnazijos sporto aikštyno atnaujinimui. Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Moskevičius, skelbdamas šią informaciją, džiaugėsi, kad vyriausybės ir finansų ministerijai vertino savivaldybės prašymų svarbą. Lėšų buvo prašoma daugiau. Buvo tikimasi gauti dar ir Raudonės bei Panemunės pilių sutvarkymui ir jų pritaikymui lankytojams, tačiau visų objektų finansavimui skirti lėšų galimybės nebuvo. Dabar savivaldybės laukia tikrai nelengvas iššūkis. Darbų vykdymo sutartys šiems projektams įgyvendinti turi būti sudarytos jau iki šių metų Liepos 1 dienos. Objektų, kuriems skirtos lėšos atnaujimas, turės būti atliktas iki šių metų pabaigos. Savivaldybės vadovai užtikrina, jog skirs patį didžiausią dėmesį, jog visi darbai būtų atlikti laiku ir tinkamai. Praėjusio savaitės ketvirtadienį nuotoliniu būdu vykusio Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdžio metu rajono politikai svarstė visą eilę biudžetinių įstaigų bei savivaldybė priklausančių uždarųjų akcinių bendrovių bei viešųjų įstaigų 2019 metų veiklos ataskaitas. Vienos iš tokių įmonių uždarosios akcinės bendrovės Jurbarko komunalininkas veiklos ataskaitos pateikimo terminas sutapo ir su šios įmonės direktoriaus 1 metų vadovavimo jai sukaktimi. Apie tai, kokie šie metai buvo tiek miestą prižiūrinčiai bei tvarkančiai bendrovei, tiek ir jos vadovui, kalbamės su Jurbarko komunalininko direktoriumi Edmundu Mačieža. Pirmi metai, aišku, man pačiam kaip iš kitos sferos atėjusiam, tai buvo labiau galbūt susipažinimo, įsivažiavimo į patį ritmą, į pačią eigą tą. Ir tas, manau, kad pavyko, šiai dienai žinau, neblogai, manau, žinau, kaip kuris rytis funkcionuoja ir ką ten būtų galima dar daryti į priekį. Tai, mano dabar pagrindinis tikslas ir šių metų kuo greičiau parengti ir įmonį strateginį planą, kaip mes toliau gyvensim ir link kur vystysimės. Čia tikrai veiklos yra, tai yra tiek parko atnaujinimui, tiek pačios organizacinės struktūros atnaujinimui ir persižiūrėjimui. Galbūt kai kurių darbuotojų netgi funkcijų persiskirstimui, tai tas tikrai šiais metais įvyks jau. Netgi artimiausiam jau, sakykime, iki pusmečio, gal iki Liepos, stengsiuosi tą padaryti. O per pernai metus, tai manau, kad pavyko keletą darbų iš tikro padaryti neblogų, kurie net maloniai nustebino. Tarkim, viena iš mūsų funkcijų tai yra šilumos tiekimas kaimo mokykloms ir kitoms ten įstaigom yra. Tai vat, Viena iš tokių svarbesnių darbų, skaitau savo jėgom, mes pakeitėm Vėlionos antžeminę trasą į požeminę, kurie akivaizdžiai leido sumažinti nuostolius mūsų skaičiavimais mažiausiai 15% ir šiai dienai ten yra likęs galiukas dar nepakeistos trasos, bet šiai dienai mes beveik telpam į normatyvą šilumos nuostolių. Tai va vienas toks svarbus darbas, taip pat pernai sudalyvavom atliekų vežimo konkurse, jį dauguma, aišku, miestelėnų jau žino, jį laimėjom ir
Ir šiai dienai baigiam pasiruošimą jau visai sutarties vykdymui, tai yra vežiojami ant žeminiai konteineriai, baigiami dalinti individualūs konteineriai. Ir ta sutartis, manom, kad jau gegužės pabaigoje bus pradėta vykdyti, kaip sakant, įsistartuos, aišku, šiek tiek infekcijos plitimas sustabdė kai kuriuos darbus, bet tas bus pabaigta ir sėkmingai turėtumėm sėkmingai pradėti važiuoti. Mašinos įsigytos yra ir darbai vyksta šitoje srityje. Na, taip pat mūsų administracijoje čia šiek tiek tokių įvyko pakeitimų, atsisakėm sargų paslaugų, viską padarėm šio laikiškai, elektroniškai, viskas veikia per nuotolinį būdą. Tai tokie va esminiai darbai, sakykime, įvyko. Įlįskim truputėlį į buhalteriją. Ar metai baigti su pliusu, ar su minusu ir kodėl toks ar toks rezultatas? Ne, metai vis tik tai nepavyko metų ištemti su pliusu. Čia yra šitoj vietoj, kadangi mes dirbam per kelias sritis, tarkim, būtų ūkis, šilumos ūkis ir komunalinis ūkis, tai vis tik tai šilumos ūkis yra dėl didelių kuro kainų ir žmogiškų išteklių didelių sąnaudų yra nuostolingas, yra būtent tas kaimiško. Tai vat jisai ir nutempė mus į nedidelį, bet į minusą vis tik tai. Ne, jisai tikrai nėra didelis ir jis šiek tiek įvedus pakeitimų, vat, ką šiais metais vėlgi irgi plane yra mano sudėliota kas mintyse, tai galbūt vieną kokį ar du katilus bandysim vietoj malkų pakeisti granulinį kūrenamą, kas turėtų gerokai praspręst problemas finansinės. Neturėjom šiemet, praktiškai neturėjom žiemos, bet pavasaris atnešė naujų išbandymų, koronavirusą. Taip. Tai kaip tai įtakojo tiek finansus, tiek galbūt ir žmogiškųjų išteklių poreikį didesnį? Finansų realiai tai beveik neįtakojo, šiek tiek sumažėjo darbai, bet tai buvo labai trumpas toks laikas, bet iš tikrųjų komunaliniam ūkiui iš esmės tai nestabdė darbų. Mes sėkmingai dirbom ir labai greitai pavyko susiorientuoti ir įsigyti visuomenės sveikatos priežiūros licenciją gauti. Ta irgi dauguma turbūt žinomės. Šiai dienai jinai pilnai yra vykdoma, gavom tikrai patvirtinimą, kad ją mes turim. Pravedė mokymus darbuotojams, jie pilnai yra pasiruošę apmokyti praeitą savaitę. Buvo dar papildomi mokymai vadovams, tai iš tikrųjų va, tokia naujovė, kad galim užsiimti dezinfekciją tiek nuo graužikų, tiek nuo vabalų, tiek vat, nuo virusinių ligų. Šiai dienai turim tą specializaciją naują. Kokius darbus įvardintumėt kaip nepavykusius, ar netgi galbūt yra tokių darbų, kurių net nėjo pradėti, kuriuos buvo planavęs, kai tik pradėjo dirbti? O, čia sudėtingas klausimas. Ar yra tokių? Na, jeigu nėra, tai... Tai šiaip iš principo visą laiką tų darbų ten kažkokių specifinių galbūt ne visai planuota buvo, kadangi vis tik tą eigą norėjosi susižinoti. Galbūt buvo tikslas įsigyti, sakykime, modernizuoti gatvių valymo sritį ir kur dėl konkursų, dėl viešojo pirkimo šiek tiek užsitęsė tą procedūrą ir va šiai dienai dar neturim mašinos, kas labai norėtųsi, kas iš tikrųjų pagreitintų. O kaip pliusą, va, pernai rudenį įsigijom greitai lapų rinkimo aparatą, kuris irgi atlaisvino 6 žmonės iš tikrųjų nuo tiesioginio darbo sėmimo. Tai vat nepavykęs tai su gatvių šlavimu, tas nelabai buvo praspręstas reikalas, iš tikrųjų daugelis žmonių tą tokį skeptišką požiūrį į mūsų miesto valytojas turėjo dėl jų išvaizdos, dėl naudojamos įrangos. Bet šiai dienai, jeigu pažiūrėjo, turi vėl naujus vežimėlius, kuriuos jos pačios išsirinko, iš tikrųjų, ir jos yra lyg tai, kiek žinau, patenkintos. Ar šiemet miestą matysime labiau margą nuo gėlių, ar tas pats bus kaip ir pernai? Iš esmės idėja panašiai lieka tokia pat kaip pernai. Tai kažkokio labai daug papildomo marginimo lyg tai ne su seniūnu aptarta, kad neplanuojam, bet stengsimės, kad jis būtų gražus. Sakote, kad įsigijote naujos technikos lapų surinkimui, planuojate gatvių šlavimui. Kaip tai atsilieps darbuotojų skaičiaus mažinimui galbūt, ar išliks tas pats darbuotojų skaičius? Pirmam etapui, sakykime, šiem metam ar gal kitiem, tai darbuotojų išliks tikrai tiek pat.
juos tik tai bandysim orientuoti į kitą kryptį šiek tiek, galbūt į viešųjų erdvių daugiau valymą, galbūt daugiabučių namų valymą, kur mes dar teikiam paslaugas. Tai tiesiog tie žmonės išsikels iš pagrindinių gatvių, kurios turėtų valyti automatizuotai. Vyriausybė dar labiau sušvelninus karantino sąlygas nuo gegužės 18 dienos vėl leidžiama vykdyti iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo įstaigų veiklą. Po karantino pirmieji vaikai darželius sugrįžo dar praėjusią savaitę, tad dabar įstaigos jau ruošiasi ir didesniam sugrįžtančiųjų vaikų skaičiui. Iš tikrųjų, kaip ir karantino pradžia, taip ir karantino nutraukimas turbūt kelia nemažų iššūkių. Ir jeigu mes į karantiną iššokom tiesioginę tą žodžio prasme, vieną dieną vykdėm veiklas, kitą dieną jau nebe. Ir tai irgi sukėlė nemažų, na, įvairiausių ir diskusijų, ir nepasitenkinimų, ir galbūt problemų ir namuose, ir kaip su darbai suderinti ir visa kita. Tai grįžimas iš karantino gal tokių pat iššūkių nekelia, bet jų taip pat yra. Nes vaikai iš tiesų buvo nemažą laiką namuose, buvo ne tik namuose, bet ir tam tikrose, galbūt na, kitose vietose, kurie buvo prižiūrimi. Ir dabar grįžtant po karantino, mes taip pat turim žiūrėti tam tikrų sąlygų, kad šis karantinas būtų paskutinis mums, ar ne, kad nekeltų papildomų rūpešių. Tai turim tam tikrus ir sveikatos apsaugos ministro Verygos ir mūsų savivaldybės administracijos direktorius pasirašytus dokumentus, kuriais mes ir vadovaujamės. Tai pirmiausiai grįžimas pats buvo įvertinus tik tai visas galimybes alternatyvos priežiūros vaikams. Tai turi būti abiejų dirbančių tėvų vaikas, turi būti pristatomi dokumentai. Nors kita vertus, aš visuomet sakau, yra situacijų, kurių na, mes negalime apibrėžti dokumentuose ir reikia įvertinti tai, kokia yra reali situacija. Tai greta tos dokumentinės pusės mes turime ir tą žmogiškąją pusę, nes tai yra mūsų mokyklos mokiniai, mūsų mokyklos vaikai ir reikia pažiūrėti, kas iš tiesų yra reikalinga tėvams šiuo nelengvu metu. Tai mes turim vieną veikiančią grupę ir grupėje vaikų svyruoja kiekvieną dieną nuo 2 iki 7, mes turim 9 prašymus ir kiekvieną dieną turim nuo 2 iki 7 vaikučių. Kiekvienas rytas prasideda tam tikra rutina informacija tėvams, kaip jie turi atvesti vaikus, kad tėvai turi būti kvėpavimo takus dengiančią kaukę, turi būti su pirštinėm, kad jie į pastatą nepatenka, kad vaikų priimimas vykdomas yra lauke. Ir jau atvesdami jie turi būti pamatavę temperatūrą, aišku, mūsų darbuotojai dar kartelį pamatuoja temperatūrą vaikams čia, taip pat ir visi darbuotojai turi pasimatuoti temperatūrą ir pažiūrėti, kokia jinai yra ir mes atliekame. Ir tada jau tik tai, kai visus vaikučius surenkam lauke, tuomet jau ir pamatuojam temperatūrą, tuomet jie eina į grupę ir ten vykdo veiklas, bet ne ugdymo veiklas, o priežiūros. Tai vaikai žaidžia, vaikai spalvina, vaikai užsiima su auklėtojomis, bet tai nėra ugdymo procesas, tai yra maitinimas ir priežiūra. Sakykit, kiek vaikų planuojate, na, kiek turit prašymų kitai savaitei? Kitą savaitę dar turėtų pasipildyti 2 prašymais, jeigu viskas naliks taip, kaip yra, tai yra 2 papildomi prašymai ir tuomet žiūrėsime, ar iš tiesų mes turėsime tą vieną grupę ir 10 vaikų, ar jau reikės daryti 2 grupę ir jau tada, nes turime reikalavimą tokį, kad grupėje negali būti daugiau kaip 10 vaikų. Tai mes to reikalavimo laikomės, nes yra labai griežtai apibrėžti ir atstumai tarp vaikų, kokie turi būti, nors kita vertus vėl grįžtų prie to, kai vaikas tiek laiko nebuvęs darželėje sugrįžta, jam emocijas suvaldyti yra labai sunku ir pamato tik tai kartais mama batus jau, nes būna auklėtoje pamatęs, pasineša į priekį, nori apsikabinti, nori prisiglausti ir mokomės naujų pasisveikinimo formų, kad vaikučiams iš tiesų, na, aiškinam, kodėl mes negalime būti taip, kaip buvom iki karantino, kodėl lovelės yra tokio atstumo sustatytos, kodėl jie prie stalo sėdi po vieną ir valgo ir žaidžia. Ir vaikai, kadangi mišri grupė, tai yra nuo 3 iki 6 metų, tai jie jau stengiasi vienas kitam paaiškinti, kodėl negali apsikabinti, o kodėl, tarkim, žaidžiant reikia tiek daug teritorijos ir tiek daug aikštelių, bet jų yra tik tai tiek būrelis, kur kiti vaikai, kur draugai yra. Na, daug klausimų mes galbūt visuomet turim paaiškinti vaikams
iš tiesų kaip yra ir kokia ta reali situacija, kad pakol kas mes turim gyventi taip ir pakol kas auklėtos yra ir su kaukiamis, ir su pirštinėmis ir negalim elgtis taip, kaip įprastai elgiamės darželėje.